Eris. O tu ir ne. O tu ir tai. Eris. O tu ir ne. O tu ir tai. I'm sorry, do you know there is a Vilnius University? Peris. Aišku, kad peris. O vat ir ne. O vat ir tai. Nemokim. Pinigus turi? Turiu. Brolai, turi? Pinigus pirma. Taip. Buvant stikras. Pati tikriausia kopija. O ko tu lauki 10 centų, duok? Ką? Už ką? Bet tu kopiją už dikas darysiu. Su laisvė. Kas čia? Tu gali man tai paaiškinti, kas čia tokio? Tu reporterė! Tu negali normaliai interviu paimt! Tai nebuvo normalaus įvykių, jokie ten žmonės, bet jo aš nesupratau! Tu supranti, kaip apsijokiai dabar, ką? Mum ant kulnų lipa visi konkurentai! Ten žmonės... Baig žliumt! Jeigu tu būtum gera reporterė, tu būtum galėjus prakalbinti bet ką. Net ir tą netikrą numirėlę, kurios neegzistuoja. Aš kalbinu tą moterį, jie atvadės rėkia, pribėgau šokėją, pradėjau kaminėti ten galėtų. Visi šaukia, plakas, kas apie filmuotojas, aš nieko ten nesupratau. Tu apie ją kalbi? Taip, būtent šitą moterį. Kas tu esi, reporterį ar kelmas iš gatės atėjus? Dabar aš tau pasakysiu taip. Tu atleista? Ne. Aš jau esu paskelbęs konkursą dėl tavo darbo vietos. Už durų manęs laukiat 5 kartus, gal net 10 kartų geresni. Reporterį negu tu. Viso gero. Mikrofoną prašyčiau. Labą dieną, sveiki. Aš esu Staties. Eivydas. Atėjau įsidarbinti pas jūsų darbą. Taip. Tai kokia jūsų patirtis? Patirtis? Taip. Aš šiaip greitai mokausi. Esu suinteresuotas šito darbu. Ir galėčiau prakalbinti bet ką. Bet ką, bet visi absoliučiai. Bet ką. Matai šitą spintą? Taip. Suvaidinkim. Štai mikrofoną. Pabandykit prakalbinti spintą, baigkite šios interviu. Gerai. Šiandien mūsų eteryje spinta ir mes imsime šios interviu. Labą dieną, spinta. Pašnekovas labai nenori šnekėti, bet mes jį būtinai prakalbinsime po trumpos reklamos. Ar jau tinka? Viskas labai gerai. Trumpai drūtai. Aš tau duodu vieną savaitę paimti reportažą, o toliau žiūrėsim. Mane priėmė. Tapau reporteriu.
bet žinok, turiu padaryti reportažą per porą dienų, labai įdomu. Ir neturiu idėjų. Žinai, aš dabar dirbu Vilniaus univere ir turiu priimą prie slaptų spaudinių. Esmė ta, kad radau seną žemėlapį, pastėjo spaudžiamių planą. Ta planą 19 amžiaus vidury gavo Kraševskis. Tuo metu jis kaip tik rašė Vilniaus istoriją. Su tuo planu jis nusileido į požemius ir kažkas labai jį išgazdino. Ir jis savo knygoje tą planą taip ir nepanaudojo ir paslėpė jį mūsų universiteto bibliotekoje. O tai kas jį išgazdino? Nežinau, pagal legendas, tam požemiai gyvena kažkoks basiliskas, kuris savo galobė. Faktas, kad basiliskas sugalvotas dėl bairio, kad į požemius nelandžiotų visi kas mansolį. Tačiau kas ten paslėpta, aš neįsivaizduoju. Žmonės kalba, kad Žygimantas Augustas paslėpė kažkokį daiktą ir jam padavinojo Barborą Liudelaitę. Ta pati. Čia būtų geras siužetas reportažui. O tu turi tą planą? Ne, bet jo kopiją pardaviau vienam studentui. Tai o ką dabar daryti? Tai aš turiu savo antrą kopiją pasidaręs. O tai tas studentas nenuės greičiau už mus? Nenuės, nes jo plane pripašiau nesąmonių. Gavau 500 eurų. Bet tikroji plano kopija yra pas mane! Ir jūs mane, universiteto dėstytoja, kviečiate į Vilniaus bastėją? Taigi aš ten 100 kartų buvau. Muziejus kitam. Dėstytoja, bet bastėjos požymiai jungiasi su kitais požymiais. Jis galima nukeliauti net iki Gedimino kalno. Ką jūs išsekate? Gal sakyti dar iki trakų? Vaikitas nesąmonė. Teodoro Narbuto istorijoje patikta legenda požymus pas Jono kalne. Mazilisko nepamiršo? Suprantu, kad jis tai skamba, bet Zvachorskis irgi myli pabaisų, kuri žūt visliksnių ir kvapų. Mėla studentė, prašau sirašyti. Po karo su Maskva iš Barbakano liko tik tai jūros griuvėsiai. Ten visi miestiečiai tiek metė daug šiukšlių ir tiek jų prisirinko, o gausybė, kad toks susidarė dvokas, tamsiems vilniečiams atrodė, kad dėl to pastė turėjo mitinės reikšmės. Paslėptinguose rūsiuose nuo iš ten sklindančio kvapo buvo galima net mirti. Seni Vilniaus gyventojai iki 18-12 metų karo matė tos urmus, kurie paskui užgriuvo ir buvo užmūryti. Požymiai eina po Subačiaus vartus tolinį miestą, bet svarbiausia, kad juose yra slėptuvė. Tikrai, tikrai? Ir ką gi ten kas paslėpė? Žygimantas Augustas ten paslėpė kažką. Ką buvo gavęs iš Barboros ir Radvilaitės. Ar dažnai vaikštote į studentų barus? Gal neišsimiegate? O gal dar girdite kokius balsus? Oi, jūs prajuokinat mane. Dėstytoja, aš noriu jums kažką pasakyti. Oi, patraukit, pasidėkit atgal. Man jau jis trečias studentas, kuris prieš kursinį bandot pasipirsti paėti. Aš jums siūlau daug daugiau. Jeigu mums pavyks, mes išgarsėsime visoje Europoje. Kas tai? Čia Bastėjos požymių planas. Čia kopija. Šaltinis tikras. Aš irgi netgi pasivysku legendą. Jis sugalvota tam, kad atgrasytų smalsuolius ir gomulį ieškotojus. Bet robis gali būti tikras. Bet aš juk Bastėjoje buvau 100 kartų. Ten jokių praėjimų kitus rūsius nėra. Yra, tik jo nieks nepastė. Jeigu mums nepavyks, paliksiu aš jūs kartoti antrus metus kurso. Paimkite prožektorius. O kaip dėl veidrodžio? Dėl visų tik. Bazilisko nėra. Bet veidrodėlius paimkite. Nu ko tu neįsijungi? Prasidėjo!
ryšio nėra. Oi, bus ryšys. Pirmas. Panašus į ufonavą? Ne, toliau. Pirmas. Toliau, kairė, toliau. Toliau, kur? Nieko nenukau. Toliau. Na, nu duok tu. Kas čia pažiūrėk būs, kas čia? Nu, dabar? Ne, pala. Dabar. Kas čia? Kas čia? Laidą jum greičiau. Patik. Tai bus sujungimas. O, nu, dabar. O, važiuoju, žiūrėk. Labas vakaras, mėly žiūrovai. Sveiki atvykę į pokalbių laidą su Gabriele. Taigi, šiandien kalbėsime su žmogumi, kuris išgyveno skiepus. Pasitikime jį garsiais plojimais. Nuo kiaulybės. Kaip jūs jautėtės tada? Išsigandau. Man paraudo dar. Iš tiesų? Taip, galiu parodyti. O kas
žino tą kelią? Kelią žino tik tai ir dvi saldumas. O. Ar tiesa? Melasis? Yra tokie lobiai. Taip. Žygimantas Augustas juos gavo kaip dovaną nuo Barboros Radvilaitės. Tik kad jeigu norim juos gauti, reikės praeiti pro baziliskojo pabaisą. Esu apie tą girdėjęs. Taip. O paimsi mane? O Cezaris? O aš negaliu. Aš užgintonizuotas. Matai, jis negali. O kas mums kelią parodys? Ar turi planą? Turiu, štai mano planas. Taip. Jis mus ir nuves. Jis mus nuves. Labą dieną, mėly Moanos žiūrovai. Šiandien mūsų laidoje nuotykių ieškotojai. Ir jums jau pažįstama šita mano vieta – Vilniaus Bastėja. Ir šiandien mes keliausime į ją. Bet iš pradžių mes turime sužinoti, kogi mums reikia, norint įeiti į ją. Taigi, mūsų pašnekovas Olegas mums taip pasakys. Reikia pastato brėžinio ir dujokaukės. O iš kur šitas planas? Čia mano senelio palikimas, prieš mirtį. Vau, va čia tai tikrai senumo žemėlapis. Jisai netgi 1839 metų. O kamgi dujau kokio jum? Kad apsigint nuo mitinės būtybės basilisko. O jinai tokia pavojinga? Taip. Ir kogi jinai pavojinga? Žudo žvilgsnių ir smarvę. Va čia tai bent. Taigi, tiesinį, kaip mes einame ieškoti tos pabaisos, pamatysite po trumpos reklamų. Šiaip sveiktis nelabai galima pas mus. Koks muziejus? Palaikykit. Aš esu erdvės valdovas. Pažiūrėk. Viskas tvarkoja, bet šiaip viskas bilietėlis. Viskas tvarkoja. Palaukit. Mokat skaičiuoti iki 10. Mokat paskaičiuoti. Bet žiūrėkit. Mat. Dešimt. Thank you.
jaučiuosi normaliai? Gerai. Tau tai gerai? Taigi, sveiki sugrįžę po trumpos reklamos. Ir mes esame prie Vilniaus gynybinės sienos Bastija. Taigi, judame į vidų. Labą dieną. Aš esu reporteris, atvykau filmuoti reportažą. Gerai, bet palaukite, o tai pas mus kalbė, tai keturi euriukai yra. Norite ar nenorite, vis tiek. Kokie keturi? Palaukite, jūsų draugas, jau negalima čia pelkis. Ten ne mano draugas. Kiek sakėt, keturi eurai, ne? Bet aš žiūrėjau, matau, kad ten trys eurai. Palaukite, reporteris, kad prašau grįžti. Čia. Taigi, kaip matote, mes įveikėm visus pavojus, bet gal ir ne visus. Ir mes esame Vilniaus požymiuose. Bet mums labai padėjo Lieva planas. Žinau, kas tai bus. Logiškai mastant, mums reikia eiti tiesiai. Taip, nes daugiau išėjimų ir nėra. Gerai, susitiksime po reklamos. Pado gaublį. Taigi. Gaublis veda mūsų, einam. Klausau, jūsų didinybė. Va, atėjom. Jau. Atėjom. Mes pagaliau radome 300 metų senumus ir šitą skylę. Ateikite šiandien, ateikite daužinai, pažiūrėjau kokia skylė. Dujokūkė paduok. Vau, va čia tai skylė. Dujokūkė paduok. Dabar mes keliausime tiesiai į ją. Ačiū.
Nu, operatorius, kūrim. Tautvydai, tautvydai, einam, einam, einam. Aš kuprinę palikau. Zinta, kuprinė. Žiūrėk, kokie požymiai čia. Greičiau, greičiau, reikia daryti reportažą. Mili žiūrovai, mes pagaliau atradome šitą, kurią vietą, kurią niekas nebuvo dar atradęs gyvenime. Aš jaučiu tą baziliskos kvapą, bet mes esam drąsi, todėl keliausime toliau. Planus, sakom, reikia eiti tą skylę. Mūsų kelionę pamatysit po trumpos reklamos. Kur eina? Reikia eiti. Čia į skylę. Atsargiai, operatoriai. Einam, einam, einam. Kas ten tokio? Oi. Kas, kas, kas? Dar vienas skylė. Dar? Operatoriau, einam. Vau, va čia tai požymė, tikrai vertas turėtas požymės. Operatoriu. Lipkite, kamerą padėti jum. Taip. Anas iš šiaurį dūsim, anas iš šiaurį dūsim, tugesk mus galvai, Iš šiaurį dūsim, tu vėsk mūsų gaugulį ir didenybė. Ar dėvės valdovas, ar dėvės? Kas čia? Tai dar viena žinia, bazilisko auka. Mes su tavim vieno kraujo, tu ir aš. Judėk, tu jam padėk, gaubli, judėk. O kur jis? Judėk, gaubli, ir mums padėk, judėk, ir mums padėk. Tu jas, gaubli, padėk, į turtus mūsų jas. Ir kas man davė? Nora čia vyk! Judėk! O dievas! O dievas! Kur? Pašviesk, nematau vietą. Kamerystas išėjo, paliko apie šviesotus. Kur? Į tą pusę. Tenai? Operatoriu, kur esi? Tu tai greičiau vaik! Ai, kam? Mes jį pasėmėm. Tik tai našta mūsų. Aha. Dės! Oi, kur mes čia papuolėm? Kur mes čia papuolėm? Šimtą metų mes čia klaidžiosim! Vazit, mus išves! Liksim kaip šita gaugolė! Liksim, dėstinė! O, kažkas blizga. Palauk, kažkas čia blizga. Oho! Oi, taigi čia Barboros Radvilaitės žiedas.
legenda buvo tikra. Taigi ji padovanojo šitą žiedą Žygimantui Augustui. Ir tai suviliojo jį. Tokia ranka, mielas, tokia savo rankelę. Tai pažiūrėsime, ar tikrai čia tas žiedas. O, tiko. Oi, tikrai Barboros žiedas. Vist. Kas? Vist. Kas? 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 Vist. Ką jūs darot? Stop. Atiduokit tą žiedą. Atiduokit. Padovanokit. Operatoriau! Stop! Užuži Basiliską! Dėkis kaukį! Tu eisim pas Basiliską! Eime! Eik į pirmas, jeigu ką! Žiedas! Tu antrą kartą viską sugadinai! Žiedas! Žiedas dingo! Kaip dingo? Mėly žiūrovai, tai ko ieškojame, dingo. Užsičiauk tu! Mano žiedas. Koks tavo žiedas? Mano žiedas. Aš pirmas ir radau. Mėly žiūrovai, mes jo negalime rasti. Tiek tu. Tiek prakaito ir pavojaus ir viskas veltui. Kur žiedas? Kolegai, supranti. Aš prarasiu darbą. Tu man zinu tavo darbą, kur žiedas? Mano žiedas. Koks tavo žiedas? Mano. Lietuvus. Lietuvus. Iš ko sprendė? Taigi griausninis buvo. Nebuvo, jie kaip griausninis. Lietuvus nebuvo. Bus Lietuvus. Nebus. Bus. Nebuvo. Bus Lietuvus. Nebus. Bus. Antrą kartą viskas bus. Viskas bus gerai. Atvažiavau. Kaip nors? Pasiimu tave iš kaimo. Karnos. Galvau. Ateikit pas mane. Šus visus iš gydyščio. Čia stoja ranką, paduok. Ai, kažkas duri. O. Kas čia? Ačiū. Žiedas kaip ir. Tau. I'm lost.
Can you show me, please? Where I am? Čia, tipo, jūsų?